Projektą iš dalies finansuoja Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras. Sveiki, malonūs klausytojai. Prie mikrofono Sigutis Jačėnas. Šie metai Lietuvoje Seimo nutarimais paskelbti ne tik Juozo Tumo Vaižganto metais, bet ir Žemaitijos metais, Lietuvos Šaulių Sąjungos metais, Lietuvos tarybos pirmininkų, Lietuvos valstybės prezidento Antano Smetonos metais, Jėzuitų misijos Lietuvoje metais, Pasaulio lietuvių metais, Jono Žemaičio Vytauto metais, Lietuvos nepriklausomybės kovų atminimo metais, vietovardžių metais, Juozo Naujalio metais ir laikinosios sostinės atminimo metais. Todėl šiandien laidoje jūsų dėmesiui interviu Vaižgantas Kauniškis, 2014 metų lapkričio 6 dieną publikuotas Kauno kultūros savaitraštyje Nemunas, kuris dabar yra mėnesinis kultūros ir meno žurnalas. Dėkuoju redakcijai už sutikimą. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Juozą Tumą Vaižgantą gerai žinome kaip Lietuvos rašytoja, žmonių mylimą kunigą, spaudos darbuotoją, literatūros istoriką, kritiką, visuomenės veikėją, pedagogą, muziejininką. Bet šį kart prisiminkime Vaižgantą kaip kaunietį. Laikinoji sostinė buvo ne tik jo jaunystės miestas, bet ir paskutinė stotis šioje žemėje. Visas tarpukario Kaunas pažinojo tą jauno veido ir žydinčios vyšnios baltumu pražilusi nedidelio ūgio, bet didelės dvasių žmogų. Apie kaunietišką Vaižganto gyvenimą ir jų pėdsakus paliktų šiame mieste Aurinos Venislovaitis pokalbis su Juozo Tumo Vaižganto memorialinio butų muziejaus Maironio lietuvių literatūros muziejaus padalinio vedėjų Alfu Pakėnu. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Kada Juozas Tumas Vaižgantas atsikėlė gyventi į Kauną? Vaižgantas Kaune pragyveno ilgiau negu kur kitur. Pirmiausia, 5 metus Žemaičių kunigų seminarijoje, o paskui 12 metų Aleksoto gatvėje, kunigaudamas Vytauto didžiojo mergelės Marijos ėmimo dangum bažnyčioje. Paskutinius du gyvenimo mėnesius praleido giminaičio Petro Klimo namuose Vaižganto gatvėje, Ažolyne. Taigi, tikras kaunietis, kaip jis pats mėgdavo sakyti, kauniškis. Tai buvo jo kaip kunigų 9 parapija, paskutinė parapija, kurioje ilgiausiai kunigavo. Kaip žinome, Vaižgantas nuolatos buvo kilnojamas iš vienos vietos į kitą, o atsikraustė iš Vilnius savo jaunų dienų bičiulio Antano Smetonos pakviestas 1920 metais. Tada Vaižgantui ėjo 51-ieji. Laikinai sostinei labai reikėjo veiklių, kūrybingų žmonių. Pirmasis Lietuvos prezidentas Antanas Smetona, tuo metu redagavęs kultūros žurnalą Vairas, Juozą Tumą jau išgarsėjusi publicistą ir visuomenininką pasikvietė redaguoti laikraščio Tauta. Tuoj po naujųjų metų Vaižgantas atvažiavo į Kauną apžvalgoms. Išbuvo keletą dienų, susitiko su senais pažįstamais, Balios Sruogos pakviestas lankėsi Vilkolakio teatre, stengėsi pajusti tuometinio Kauno dvasę. Patiko miestas, jo lietuviškumas. Per žiemos pūgas automobiliu draugė su anglų pasiuntiniu bandė grįžti į Vilnių, tačiau ties Rumšiškėmis įklimpo užpustytame kelyje. Vilniaus nepasiekė, turėjo grįžti Kaunan. Smarkiai peršalo ir susirgo. Porą savaičių sergančiam teko praleisti paseną pažįstamą prelatą Adomą Jakštą, Dambrauską. O tada vėl iškeliavo į Vilnių susitvarkyti reikalų. Kovo mėnesį galutinai atsikraustė į Kauną, apsigyveno Maironio gatvėje 12. Ir pirmiausia ėmėsi redaguoti kultūros bei visuomenės laikraštį Tauta. Rašė ne tik vedamuosius, šį laikraštį daugiausia užpildydavo savo straipsnis, ten likė labai daug Kauno dvasios, įvairių žinių ir to metų aktualijų. Kovo pabaigoje Žemaičių vyskupas Pranciškus Karevičius jam pavedė dar vieną atsakingą ir mielą širdžiai darbą – atnaujinti ir sutvarkyti apleistą Vytauto didžiojo bažnyčią. Po 5 metų nuo Vinco Mykolaičio Putino ši bažnytėlė Nemuno pakrantėje tapo, cituoju, Vaižganto mistinės dvasios iškelta brangenybė. Citatos pabaiga. Joje kunigas Juozas Tumas šventadienį sakė įdomius, meniškai ataustus, turiningus pamokslus. Todėl bažnytėlė ypač pamėgo Kauno inteligentai. Ji kartais buvo vadinama inteligentų bažnyčia. Čia ateidavo net netikintis. Vien pasiklausyti Vaižganto pamokslų. Garsių operos solistų Kipro Petrausko, Antano Sudeikos, Adelės Galaunienės, Veros Podėnaitės ir kitų tuo metu dainininkų. Aišku ir geros vargonų muzikos.
minėjote, kad Vaižgantas buvo žmonių mylimas kunigas. O kokie jų santykiai su kitais dvasiškiais? Kunigai į juozatumą žiūrėjo prieštaringai, kai kurie su ypatingu nepasitikėjimu. Senesnės kartos klebonai ir viskupai laikė jį išsišokėliu ir nerimtu karštuoliu. Kai kuriuos baugino Vaižganto lietuvybės puoselėjimas, teisybės ieškojimas ir sakymas į akis. Netgi prezidentui. Jis niekam nepataikavo ir nuolatos gynė silpnesnius bei nuskriaustuosius. Daugelis senųjų kunigų abejojo net jo krikščioniškumu. Gal tam juos paakino Vaižganto nuoširdžiai pasakyti žodžiai apie save. Esu nedievotas, mažapoteris, mano dievotumas tesiekė valymą nuo doriškųjų purvų, kad bent pats ir kiti į pragarą susik nenueitų. Iš baimės dievo teisybės. Aukštyn tobulybėje nekylu, nei kitų nepakeliu, nei pakelti savęs mėginu. Didžiausias mano rūpestis įdant katalikystį ne prie dangiškos, bet prie žemiškos laimės vestų savo išpažintojus. Naujoji Romuva 1930 metais citavo gerokai anksčiau Vaižganto rašytą laišką kunigų lygai, kai jis buvo kviečiamas Vilniun redaguoti Vilniaus žinių. Užtat vikarai ir jauni kunigai gaudyte gaudė jų žodžius, žavėjosi raštais, publicistikai ir laikė savo dvasinių vadų. Tarp jų buvo labai populiari 1925 metais Vaižganto eseistikos knyga Jaunam veikėjui. Šiandien čia knyga sudaryta iš 20 trumpų esė, reikėtų perskaityti kiekvienam jaunam lietuviukui. Todėl keistoka, kad griežtasis prelatas Jakštas nekartą barės Vaižgantą už pasižadėtus ir laikų netliktus kūrybinius darbus arba už teigiamas recenzijas apie poetus, modernistus, suprato Vaižgantą kaip veiklų ir žmonių mylimą kunigą ir pavadino jį labai gražiai. Cituoju, gyvąja mūsų kunigijos kronika. Citatos pabaiga. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Kai Kaune užgriuvo tiek įvairių pareigų ir įsipareigojimų, ar likdavė laiko pasireikšti Vaižgantui rašytojui? Laiko trūkdavo, todėl jis labai brangino ir savo, ir kitų laiką. Kauno laikotarpis Vaižgantui buvo pats darbingiausias ir kūrybingiausias. Juk čia išgarsėjo ir subrendo kaip rašytojas, sukūrė pačias geriausias prozos knygas. Dėdės ir dėdienės, Nebylį, Išgamą, Žemaičių Robinzoną, du romanus Audra ir Šeimos vėžiai, kuriuos laikė jau anksčiau parašytų ir išgarsėjusių pragiedrulių tęsinių. Kaune parengė ir išleido 19 savo raštų tomų. Atvykdamas gyventi į laikinąją sostinę, jau buvo parašęs pragiedrulius. Pirmąją dalį – Gondingos kraštas. Išleido Vilnių, antroji – Vaduvų kraštas. Buvo parengta ir išleista Kaune 1920 metų pabaigoje. Spalio mėnesį įsikūręs Aleksoto gatvėje pradėjo rašyti apysaką Dėdės ir dėdienės, kurią užbaigė 1921 metais ir pirmiausiai išspausdino Krėvės redaguojamuose skaitimuose. Rašymas jam buvo nuolatinis bendravimas su pasauliu, su Lietuvos žmonėmis ir gamta. Savo kūriniuose Vaižgantą žmogų tarsi sugamtindavo, o gamtą sudievindavo. Vaižganto kūryboje labai daug giedrumo. Jis ir apie juodus sielus skaudulius mokėdavo parašyti šviesiai, supoetindavo visai nepoetiškus dalykus. Tačiau tai nėra lengvai skaitoma kūryba. Jos audinys labai tankus, sunkoka į jį prasiskverbti. Bet kai įsiskverbi į gilumą, pajunti didelį teksto malonumą. Kūryba Vaižgantas suprato, kabutėse, vaižgantiškai, plačiai. Jo žodžiai tariant, cituoju, rašyti, tai duoti ką nors naują dvasišką. Ten yra kūryba, kur siela pareiškia gyvasis, sudėtinės savo minties ir jausmo dalis, kurios minga kitiems į sielas ir jas gaivina. Citatos pabaiga. Jam nebuvo svarbu, kokiomis priemonėmis siela gaivinama, kuo visa tai pasireiškia. Žodžiu, spaudiniu, drobė ar granitu. Visa, ką tik jis galėjo gaivinti, turtinti, kelti aukštyn, jam buvo kūryba. Ir jis pats visur buvo kūrėjas, ne vien naudotojas. Niekada nesidėjo rašytojų, nors, manau, jauti savo vertę. Yra viešai pasakęs, iš esmės aš nesu kūrėjas, nei beletristas. Tesmi paviršutiniškas, seklus, feljetonistas, etnografas, gavęs progus romantiškai pasivaipyti. Tai ir padaro įspūdžiu, buka šeimasis beletristinės kūrybos, citatos pabaiga.
Nuo pat pradžių Kaune Vaižgantas pasijuto savo stichijoje. Redagavo Tautą, vėliau kurį laiką Šaulių žurnalą Trimitas, kultūros istorijos leidinį Mūsų senovė. Neiškintė nemurktelėjęs ir į politikos sūkurį. Kartu su bendražygiais iš Vilniaus laikų Juozu Kubiliumi ir Liudu Noreika dalyvavo dar anksčiau pačių įsteigtoje Tautos pažangos partijoje. Tačiau 1926 metais nuo politikos visiškai atsiribojo. Deimančiukų ieškotojas. Skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Žinome, kad Vaižgantas buvo itin spalvinga, įvairialypė asmenybė, vienas iš tų retesnių rašytojų, kurie apibūdinami žodžiu nepakartojamas. Tačiau koks jis buvo žmogus, koks jo būdas, išvaizda, kalbėjimas, eisena. Apie Vaižgantą parašyta daugybė atsiminimų. Ne visi jie pateko į atsiminimų knygą Neužmirštamas Vaižgantas. Susidarytų ir antras tomelis, gal plonesnis, bet nemažiau įdomus ir spalvingas. Vaižgantas buvo nedidelio ūgio, 1,65-1,66 cm, tai prašo amžininkai. Jaunystėje cituoju juodas kaip vabalas, žvitrus kaip kregždė, citatos pabaiga. Gražiai veidis. Visi tumai buvo tamsaus gymio, juodaplaukiai, taisyklingų veido bruožų. Brolis Jonas, pasak rašytojo, buvo gyva pagunda moterims. Gražios ir seserys, ypač vyriausiai Marijona, kurią paprasta kaimo mergaitė įsimylėjo svedasų grafų Marikonių sūnus. 33 Vaižgantas jau buvo visiškai baltas, plaukai pirmojo sniego spalvos, pražilo dėl brolio Jono tragedijos, tai susiję su lietuviškos spaudos platinimu. Ir pat fizinio palūžimo, prasidėjusio paskutiniais gyvenimo metais, buvo lygaus, neraukšlėto veido. Visus tarsi užburdavo jo nuoširdus šipsojimasis, natūralus, gamtiškas linksmumas. Cituoju, nuo jo sunku būdavo atitraukti akis, ypač kai dėvėdavo baltą sutaną, tikras linų dievaitis Vaižgantas. Citatos pabaiga. Apie tai atsiminimuose rašo ne vienas įpažinojęs, ypač moteris. Kazimieras Skebėra prisimina Vaižganto eiseną, cituoju, visados eidavo pėščias, bet ne eidavo, o tarsi plaukdavo, skrisdavo. Jis savo eigastį net ir senatvėje buvo panašus į Ispanę šokėją. Šiltomis ir giedromis dienomis sutana būdavo atsekta ir jam, kabutėse plaukiant, jo skvernai plevesuodavo šalia jo, lyg atsilikę. O Vaižgantas tuo metu atrodydavo tarsi koks nežemiškas. Nuostabe jis būdavo gražus visur, bet gatvėje gražiausias, citatos pabaiga. Būdas tikro sangviniko. Anot Petro Klimo, cituoju, charakteris sudėtingas, painus, citatos pabaiga. Greit papykdavo, greit atsileisdavo, nebijodavo atsiprašyti. Tikras aukštaičio tipas. Nuoširdus, užjaučiantis nelaimėje, mokantis kartu pasidžiaugti laimėje, nepavydus plunksnos broliams, nešykštus, nors taupus, ypač savo. Negerdavo, nerūkydavo, nekortuodavo, neimdavo kyšių, buvo labai švarios sąžinės ir tikro padarumo žmogus. Jokio veidmainiškumo, jo gyvenimo moto – mylėk ir būk mylimas. Žinome ir pagarsėjusi Vaižganto posakį, jų paties ranka parašyta viršum nuotraukų su šuneliu Kauku. Cituoju, ieškojau laimės kitiems. O laimingu tapau pats. Citatos pabaiga. Tame sakinyje visa Vaižganto kaip žmogaus esmė. Turėjo labai gerą iškalbą, niekur nesivaržydavo, jausdavosi kaip savo salone. Reta, kur te kalbėdavo iš popieriaus, vis iš atminties, buvo didelis improvizatorius. Sakiniai kelių aukštų, lyg ir sudėtingi, o pabaigoje mintis, kuo gražiausiai, suvedama. Cituoju, esu apsigimęs kalbėtojas, citatos pabaiga. Matyt, tai dovana iš prigimties, iš mamos Barboros, Baltuškaitės Tumienis, kuri, anot rašytojo, cituoju, nekalbėdavo tik tada, kai miegodavo, citatos pabaiga. Juozas Tumas ir išvaizda buvo panašus į mamą, apskrita veidis, neaukšto ūgio į senatvę, su apvalėjas, bet niekada nestokojo energijos. Ta energija, kabutėse, įkrauta visa jo kūryba, ir proza, ir publicistika, galbūt todėl skaitydamas Vaižgantą, nei pavargsi, nei užmigsi, toks jis įvairus ir nepakartojamas. Kaip žmogų, kurieje Vaižgantą taikliai apibūdino Balys Sruoga, cituoju, universalus Vaižgantas, kaip viešpaties diena, citatos pabaiga. Šiandien tiek. Toliau Aurinos Vanislovaitės pokalbis su Juozo Tumo Vaižganto memorialinio buto muziejaus vedėjų Alfu Pakėnu Vaižgantas Kauniškis 2014 metų lapkričio 6 dieną publikuota Kauno kultūros savaitraštyje Nemunas, kuris dabar yra mėnesinis kultūros ir meno žurnalas, skaitysiu kitą savaitgalį. Iki.
Projektą iš dalies finansuoja spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Deimančiukų ieškotojas skiriama Juozo Tumo Vaižganto metams. Rengėjas Vieno aktoriaus teatras.